Il y aurait beaucoup à dire sur cet évangile, mais je voudrais m'attarder sur le premier point. Būtų galima daug sakyti apie šią Evangeliją, bet aš sustosiu ties pirmuoju dalyku. Aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Mylėkite savo priešus, darykite gerą tiems, kurie jūsų nekenčia. La première lecture semble à première vue nous en donner un bel exemple. Pirmasis skaitinys atrodo mums duoda gražų pavyzdį. David ne pardonne-t-il pas au roi Saül qui le persécute et cherche à le faire périr? Argi Dovydas neatleidžia karaliui Sauliui, kuris jį persekioja ir nori jį pražudyti? Pourtant, si l'on regarde de près, on s'aperçoit qu'il ne s'agit pas d'un véritable pardon. Tačiau, jeigu žiūrime iš arčiau, paaiškėja, jog čia nėra tikrojo atleidimo. David a l'occasion de tuer Saül pendant son sommeil. Dovydas turi progą nužudyti Saulių, kol jis miega. Et Abishai, l'un des officiers de David, lui propose de tuer Saül, mais David refuse. Ir Abišajus, vienas iš Dovydo tarnų, pasiūlo nužudyti Saulių, tačiau Dovydas atsisako. Et David a un beau regard de foi sur Saül. Dovydas turi gražų tikėjimo žvilgsnį į Saulių. En dépit de ses défauts, Saül est le roi d'Israël qui a reçu l'onction. Nepaisant Sauliaus ydų, šis yra Izraelio karalius, pateptasis. David refuse de se faire justice lui-même et respecte la vie de Saül parce qu'il voit en lui loin du Seigneur. Dovydas atsisako pats įvykdyti teisingumą ir gerbia Sauliaus gyvenimą, kadangi šis yra viešpaties pateptasis. Toutefois, David confie sa cause au Seigneur et il dit à Abishai, « C'est le Seigneur qui le frappera, soit que son jour arrive et qu'il meure, soit qu'il descende au combat et qu'il périsse. » Tačiau Dovydas sako viešpačiui ir taip pat Abišajui, viešpats jam atlygins, ar tai bus diena, kada Saulius mirs, ar kai jis išeis į kovą ir taip pražus. Selon une autre tradition du même événement, David déclare à Saül, « Que le Seigneur soit juge entre moi et toi, que le Seigneur me venge de toi, mais ma main ne te touchera pas. » Pasak kitos tradicijos, Dovydas sako štai kaip Sauliui, lai viešpats bus teisėjas tarp manęs ir tavęs, viešpats tau atkeršys, tačiau mano ranka tavęs nepalies. Dans les deux récits, David épargne Saül et ne le tue pas, mais il demande au Seigneur de lui rendre justice. Abiejuose pasakojimuose Dovydas nenužudo Sauliaus, tačiau prašo viešpaties, kad šis padarytų teisingumą. Et après cette rencontre, David ne revient pas auprès de Saül. Ir po šio susitikimo Dovydas nebegrįžta prie Sauliaus. David et Saül ne se reverront plus. Dovydas ir Saulius daugiau nebesusitiks. Et peu de temps après, Saül périra avec son fils Jonathan lors de la bataille de Gelboé. Ir šiek tiek po to Saulius žus, taip pat ir jo sūnus Jonatanas, Gilboos mūšyje. Donc le geste de David épargnant la vie de Saül n'est pas encore un véritable pardon, mais c'est déjà un pas dans cette direction. Taigi Dovydo gestas, išgelbstintis Sauliaus gyvybę, nėra dar tikrasis atleidimas, tačiau tai jau yra žingsnis šia kryptimi. D'une manière générale, il est très difficile de trouver des exemples de véritable pardon dans l'Ancien Testament. Apskritai kalbant, yra labai sunku rasti pavyzdžių tikro atleidimo Senajame testamente. Je parle ici d'un homme qui pardonne à son prochain.
Aš kalbu čia žinoma apie žmogų, kuris atleidžia savo artimui. Il n'y a qu'un seul exemple explicite dans l'Ancien Testament, le patriarche Joseph pardonnant à ses frères lorsqu'il les retrouve en Égypte. Tai yra vienas akivaizdus pavyzdys Senajame testamente. Tai patriarchas Juozapas, kuris atleidžia savo broliams, kuomet juos sutinka Egipte. Ses frères étaient jaloux de lui et l'ont vendu comme esclave à une caravane qui allait en Égypte. Jo broliai jam pavydėjo ir todėl pardavė Juozapą kaip vergą karavanui, kuris keliavo į Egiptą. Joseph leur pardonne et leur donne de la nourriture pour qu'ils ne meurent pas de faim. Juozapas jiems atleidžia ir duoda jiems maisto, jog šie nemirtų nuo bado. Et en ce sens, Joseph est une préfiguration du Christ. Ir šia prasme Juozapas yra Kristaus provaizdis. Et en sens contraire, malheureusement, nous avons dans l'Ancien Testament plusieurs exemples terribles de vengeance. Ir atvirkščiai, dėja, mes turime Senajame testamente keletą žiaurių keršto pavyzdžių. Par exemple, Lamech, un descendant de Caïn. Pavyzdžiui, Lamechas, Kaino palikuonis. Tu peux lire la citation de la Genèse. Šis Lamechas sako savo žmonoms: Ada ir Zila, klausykitės mano balso. Gerai įsiklausykite į mano žodžius. Aš nužudžiau žmogų už sužeidimą, bernioką už įdreskimą. Jeigu už kainą buvo atlyginta 7 gubai, tai Lamechas atlygins 70 kartų 7 gubai. Il y a une disproportion énorme entre une blessure corporelle limitée et la peine de mort appliquée en retour. Yra didžiulis neadekvatumas tarp kūniško sužeidimo, kuris yra ribotas, ir žalos, kuri yra padaroma atsilyginant. On a appelé cela le principe de Lamech, mais ce n'est pas Dieu qui énonce le principe, c'est Lamech. Mes tai pavadinome Lamecho principu, tačiau tai ne Dievas, kuris pareiškia šį principą, o Lamechas. Face à cela, nous comprenons mieux la loi du talion que nous trouvons dans le livre de l'Exode. Į šitai atsižvelgiant, mes geriau suprantame akis už akį įstatymą, kurį randame Išėjimo knygoje. Tu peux la citer. Akis už akį, dantis už dantį, ranka už ranką, koja už koją, žaizda už žaizdą, mėlynė už mėlynę. Cette loi peut nous sembler très sévère et inhumaine, mais elle constitue un progrès considérable par rapport au principe de Lamech. Šis įstatymas mums gali atrodyti labai žiaurus ir nežmogiškas, tačiau tai jau yra labai rimta pažanga, lyginant su Lamecho principu. Au lieu d'infliger la mort à celui qui l'a blessé d'une manière limitée, l'homme doit, à la demande de Dieu, limiter sa réaction de vengeance à une peine équivalente. Užuot atsikeršijęs žmogui beatodairiškai, žmogus privalo, prašomas Dievo, apriboti savo keršto reakciją ir ją daryti adekvačiai. Bien sûr, ce n'est pas l'Évangile, Žinoma, tai dar ne Evangelija, mais la révélation divine est progressive. tačiau apreiškimas yra laipsniškas. Et elle tient compte de la lenteur du progrès de la conscience morale des hommes. Ir šis apreiškimas, jis atsižvelgia į žmogaus sąžinės lėtumą.
Nous pourrions ainsi parcourir tout l'Ancien Testament pour voir mieux la difficulté de l'homme à pardonner à son prochain. Mes galėtume taip peržvelgti visą Senąjį testamentą, regėdami, kaip žmogui yra sunku atleisti savo artimui. Pour voir la difficulté de l'homme à mettre en pratique ce que Dieu demande dans le livre du Lévitique. Ir matytume akivaizdžiai, praktiškai, kaip žmogui yra sunku padaryti tai, kas girdima kunigų knygoje. Tu nenešiosi širdyje neapykantos savo artimui. Tu turi, nors tektų pabarti savo artimą, neužtrauk savo per jį nuodėmės. Tu neatkeršysi ir tu nebūsi nusistatęs prieš savo tėvynainius. Tu mylėsi savo artimą kaip save patį. Aš esu viešpats. Ainsi, nous comprenons mieux le progrès moral considérable que représente l'Évangile. Aimez vos ennemis, faites du bien à ceux qui vous haïssent. Šitaip mes geriau suprantame žymę moralinę pažangą, kurią pristato Evangelija. Mylėkite savo priešus, darykite gerą tiems, kurie jūsų nekenčia. Je souhaite à vous tous de ne jamais subir une grave injustice de la part d'une autre personne. Aš jums linkiu, kad ne vienas iš jūsų nepatirtų rimto, sunkaus neteisingumo iš kito žmogaus. Et donc de n'avoir que des toutes petites choses à pardonner, comme un ami qui un jour s'impatiente contre vous. Ir kad jums tektų atleisti tik tais mažus dalykus, pavyzdžiui, draugui, kuris vieną dieną jums neparodė pakankamai kantrybės. Mais peut-être arrivera-t-il un jour que nous souffrions une grave injustice. Tačiau galbūt atsitiks taip, kad vieną dieną mes patirsime rimtą neteisingumą. Si cela arrive, comprenons que nous ne pouvons pas pardonner tout seuls. Ir jei šitaip įvyks, supraskime, jog mes negalime atleisti iš savo jėgų. Cela dépasse nos forces. Tai pranoksta mūsų jėgas. Appuyons-nous sur le Christ et demandons-lui la force de pardonner en lui, avec lui et pour lui. Remkimės Kristumi ir prašykime iš jo jėgos, kad atleistume jame, su juo ir dėl jo. Il ne s'agit pas de nier le mal, mais de le dépasser et de le vaincre, comme l'écrit saint Paul aux Romains, et tu peux citer la fin. Mums nereikia neigti blogio, tačiau reikia jį pranokti ir jį nugalėti, taip kaip sako šventasis Paulius laiške Romiečiams. Cituoju: laiminkite tuos, kurie jūs persekioja, laiminkite ir nekeikite. Niekam neatmokėkite piktu už piktą. Nekeršykite patys, mylimieji, tačiau priešui, kuris alksta, duokite valgyti, tam, kuris trokšta, pagirdykite jį. Nesiduok pikto nugalimas, bet nugalėk piktą gerumu.